Tęsame laidą Nauja diena ir tęsame pokalbis apie vakar dienos įvykius Lenkijos pasienyje. Bendraujame su krašto apsaugos ministru Arvydu Anušausku. Ministre, gerą dieną. Sveiki. Pradėkime apskritai nuo vakar dienos vertinimo, jeigu taip galima pasakyti. Raketos skrieja į Ukrainos teritoriją gausiai beveik tuo pat metu fiksuojami įvykiai Lenkijos pasienyje. Kaip apibūdintumėt, apibendrintumėt vakar dienos įvykius? Na, Rusija surengė, sakyčiau, kartą per mėnesį rengė tokias atakas. Spalio 10 dieną buvo paskutinė, lapkričio 15 dieną vėl masinė raketų ataka prieš Ukrainos kritinę infrastruktūrą. Ir reikia tiesiog suprasti, tos raketos, kurios buvo paleistos, jos buvo paleistos iš labai toli. Jos buvo paleistos iš Kaspijos jūros rajono, iš Juodosios jūros, skriejo šimtus ir tūkstančius kilometrų, kai kurios ir Ukrainos priešlėktuvinės gynybos sistema į tai be abejonės reagavo, kaip žinia, didelė dalis tų raketų buvo numuštos, bet dalis kritinės infrastruktūros vėl nukentėjo, nes Rusija sistemingai ją naikina būtent tokiais būdais. Kalbant apie pasienį, tuomet kaip tai turėtų keisti? Dabar atrodo, kad jau beveik galutinė versija, jog tai Ukrainos gynybinė raketa, bet nors tai Ukrainos gynybinė raketa, vis dėlto NATO šalies teritorijoje fiksuotos žūtis, kaip tai turėtų keisti požiūrį, veiksmus vakarų pasaulio, civilizuoto pasaulio ir NATO valstybių šiame kare? Na, vis tik tai Rusijos tokios masinės raketo atakos yra eskalacija. Ukrainos reakcija yra gynybinė, ji gina savo teritoriją, savo piliečius. Ir be abejonės visa tai, kas vyksta ginantis, kaip kažkokios lydinčios pasiekmės, už jas atsakomybė tenka Rusijai. Būtent Rusija yra už tai atsakinga, nes ne Ukraina užpuolė Rusija, o Rusija užpuolė Ukrainą ar tebe puola. Tai aš manau, kad ir Lenkijos pusė pakankamai aiškiai ir Rusijos pasiuntinį tą išdėstė šią naktį, nes tik agresyvus kaimynas sukelia grėsmės. Visi besiginantis išties vykdo tiesiog savo pareigą apginti savo piliečius. Ką galim pasakyti apie galimas pasekmes? Apie pasekmes, tai na, pasekmes tokios, kad NATO valstybės dar kartą konsultuojasi, vyko, kaip žinia, patys įvairiausi aukšto lygio susitikimai ir nuotolinės konsultacijos dėl šios istorijos. Sakyčiau, pasekmės bus tokios, kad Ukraina turėtų gauti paramą naujesnę ginkluotę iš ES ir NATO šalių. Nes būtent parama ginklais, ginkluotė artins Ukrainos pergalę Rusijos išstumimą iš okupuotų teritorijų. Jokie kiti veiksmai nėra, sakyčiau, tokie sėkmingi kaip Ukrainos pergalės mūšio lauke. O priartinti jas galima tik tai toliau ir dar labiau remiant Ukrainą. Tai čia, aš manau, turėtų būti pagrindinė to pasekmė. O ketvirtojo straipsnio perspektyvos kokios ir ką tai reikštų šito straipsnio aktyvavimas? Na, priminsiu tiesiog, kad ketvirtą straipsnį aktyvuoja visada ta šalis, kuri vertina, kad jos saugumui kilo pavojus. Na, jeigu Lenkija tai vertintų jau kaip tiesioginį pavojų savo saugumą, jie aktyvuotų, bet dabar mano žiniomis to nėra padaryta, bet tai nereiškia, kad konsultacijos susitikimai NATO formatuose nevyko, jie ir vyko, ir vyksta patys įvairiausi vertinimai. Tas skirtumas tarp to, ar tie vertinimai būtų padaryti ketvirtojo straipsnio kontekste ar ne, koks jis, jeigu jis egzistuoja? Tiesą sakant,
Didelio galbūt skirtumo nėra, tačiau jeigu po konsultacijų, pavyzdžiui, NATO vadovybei būtų sutarta skirti įpareigojimą sugeneruoti, pavyzdžiui, didesnės kažkokias greito reagavimo pajėgas į tam tikras vietas, tada taip, tokia ir būtų tų konsultacijų pasiekmė. Jeigu to nereikia, NATO karinis organizmas visada elgiasi, na, sakyčiau, taip, kaip yra paruoštas, kokie yra planai. Na, pavyzdžiui, jeigu Rusija kokioje nors savo teritorijoje aktyvuoja strateginius bombonešius, jūs patys suprantat, kad NATO valstybės į tai reaguoja, na, pirmiausia, stebėjimo, žvalgybos priemonėmis, stengiasi užkirsti kelią eskalavimui, tai yra kaip ir panašiai elgiasi, kaip ir mūsų šalyje esanti oro policijos misija. Na, jeigu pamato į signalus neatsakančius lėktuvus, oro policijos misijos lėktuvai iš Lietuvos ar iš Estijos pakyla, identifikuoja, palydi, užkerta kelią, pavyzdžiui, pažeisti NATO valstybių oro erdvę. Tai ir šiuo atveju NATO valstybės visada, jeigu Rusija vykdo kokius nors agresyvius veiksmus, kad ir prieš Ukrainą, vis tiek ta reakcija, stebėjimas, žvalgyba ir savo pajėgų tam tikras aktyvavimas visada vyksta, jisai galbūt nėra toks matomas. O ar egzistuoja, dabar yra apskritai kokių nors papildomų karinių resursų poreikis regione, Lenkijoje, mūsų šalyje? Na, žinot, resursų niekada nebūna per daug, žinant ir matant šiuos agresyvius kaimynus, kaip Rusija ir Baltarusija. Tai aš manau, kad resursų klausimas visada aktualus. Galimybės turėti tuos resursus visada yra, na, labai skirtingos. Na, pavyzdžiui, vidutinio nuotolio oro gynybos sistemos. Lenkijoje jos yra, Lietuvoje yra, Latvijoje yra sąjungininkų viena baterija atsiųsta, tačiau vis tik tai, jeigu vertinsim visą rytinį flangą, poreikis šioms gynybos sistemoms yra didelis. Ne visi kritinės infrastruktūros objektai yra pridengti, ne visi paribio svarbus objektai turi tą priedangą. Taip kad rytinis NATO flangas visada reikalauja to dėmesio, jo netrūksta, tačiau visada tas pajėgumų generavimas priklauso nuo NATO šalių. Nes čia jau kalba eina ne apie vienos valstybės saugumo interesus. Pabaigai, prevencinės priemonės, kokios įmanomos, jei įmanomos, kad nebeturėtume tokiu atveju, kad net gynybinės raketos NATO teritorijoje nekristų, nežūtų civiliai ir panašiai? Na, dėja, šiuo atveju aš turėčiau pasakyti aiškiai, kai šalia vyksta karas, incidentų tikimybė yra itin aukšta. Itin aukšta ir čia jau nieko nepadarysi, visada tokie incidentai būdavo ir dabar toks incidentas atsitiko. Svarbiausias tikslas, kaip ir minėjau, tai yra nutraukti Rusijos agresiją. Ukrainos pergalė yra visų tikslas, tik tai išgelbės nuo tokių incidentų ir žmonių žūčių jau NATO teritorijoje. Kągi, ačiū labai, ministrė, už pokalbį laidoje Nauja diena. Šiandien jau tiek, pasimatysime jau rytoj, 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.